tiek daug galėję, tiek negalėję, vis tik laisvė laimėja, atkūrė valstybingumą, jau turim savo valstybę, tačiau sprendžiame paskutinį etapą įtvirtinti nepriklausomybės sąmonę į širdį ir kiekvienoje srityje. Tad pirmoji mintis, broliai lietuviai, kiekvienas geros valios žmogus ten nenusimena. Mes privalome išbristi iš šios krizės, moralinės, politinės, ekonominės. Tiesa, visų krizių pagrindas yra moralinė krizė. Kelio, benamiai keleiviai, mes žemės turtuolis, beturčiai vaikai, nuklydė į naktį, kuri nesiblaivi, kur vedė ne mūsų takais. Mes tarim, aušra, šventas kliautas aptemęs, o juoda, o gruodas, o speiga širdį, o jos nesutikom, kurytmetį lemia, kaip laimė maža, kaip skausmas didi. Mes džiūgavom, saulė, ji teka, ji šaukia, ji visą vidurdienį laimins ir švies, o mūsų diena dar labiau apsiniaukia, kaip skliautas kurčios ir bežvaigždės nakties. Mes šaukiam dieną, šaukiam ūkanos sklaidos, o skendom tamsoj, o klajojam akli. Ir mūsų kelionė te buvo tik aidas, tik aidas, tik aidas paklydęs kely. Daugelis žmonių šiandien deja kapitalizmo visuomenėje gyvena dėl savęs, na. Net ir anoj visuomeniai buvo, kad kraštas kiltų kasdieną, na, daina apie sakalą, kuris geriau mirti, bet neišduot sakalo, orumo sakalo didybė šiandien vertybė atrodo, atimsim, turėsim kartais tą patį, žinoma, netimsim su kuo nors, bet atimsim teisiškai, gražiai, po valiai, taip sakant, ir pasakysim, kad tai teisėtas sprendimas, tokia atėmimo forma dabar. Na ir manau, kad šitas vėžys labai greitai įsikraustytų iš mūsų krašto, jei iš tremties sugrįžtų sąžinė. Nes sugrįžo daug kas, bet jeigu paimsim kokius tenais čia to kunigo, kuris čia netoli gyveno Vaižgantas herojus, tai jie turėjo ypatingai jautrę sąžinę. Ir mato dar kas apie sąžinę, aš manyčiau. Žmogaus gebėjimas pasijus kaltu yra žmogaus identitetas tiesiog. Tas, kuris jau nepasijunta kaltu, negali pasijusti kaltu, jau yra galbūt nesveikas žmogus. Tai vat aš manau, kad jeigu sugrįžtų sąžinė ir su ja susijusi atsakomybė, tai tada viskas mūsų krašte būtų tvarkoje. Šaukiu aš tautą, GPU užguitą ir blaškomą į rudenio lapus, į naują vieškelį, į naują būtį, kur niekad šiaurus vėjai neužpūs. Šaukiu lietuvį burtis prie lietuvio ir gyvą širdį prie gyvo širdies, kad tamsime vidurnėti nežuvę pakiltų rytmečiai gyventi ir žydėti. Iš sutemų, iš prieblandų išeikit, uždėkit naują ugnį širdyse, vergams palikit vargo naktį klaikę, šaukiu aš jūs, jūsų protėvių dvasia. Šaukiu aš tautą žemės pėdo gyvą ir vyturėlių rytmečio maldoj ir žydinčią kaip žydinčių alyvų panemunių sodybose žiedai. Šaukiu pavasarių pilkų vagų artoja,
tegul lik saulės kyla jo daina, tegul laukai, tegul miškai kartoja, gana tužies, gana mirties, gana. Šaukiu aš darbo rankų milijonus, įsup naujam darbimečiui varpus, į naujo džiaugsmo klėtis, naujo derliaus klonus, ne kalinio namus, ne liūnus, ne kapus. Labai skaudu kalbėti apie šiandieninę Lietuvą. Skaudu dėl to, kad Lietuva išsivaikšto. Skaudu dėl to, kad Lietuva skursta. Skaudu dėl to, kad mes labai apsigavome ir mus apgavo. Matomai niekas nepasakys, kad aš neteisus, teikdamas, kad mes tikrai, bent didelė dalis Lietuvos žmonių, tikėjome, kad taip, kaip gyvenome prie sovietų, blogai. Reikia gyventi kitaip. Ir mes vieningai, visa tauta, pakilome, tik tai gavę galimybę, kada Michailas Gorbačiovas pradėjo pertvarką. Tiesa, nieko dar čia Lietuvoje kelis metus nesidarė, nors dabar bandoma aiškinti, kad Lietuva sugriovė Sovietų sąjungą. Ne, Sovietų sąjunga sugriovė, demontavo pati biurokratiją, norėdama vietoj valdžios pasimti kapitalą. Bet tuo metu tauta labai tikėjo ir nežinojo, kuogi viskas baigsis, ir vieningai išėjo į sąjūdžio mitingus, ir nebuvo jokių sąjūdžio lyderių atskirų, buvo daug tik tai iškilių pavardžių, žinomų rašytojų, poetų, meno žmonių, mokslo žmonių. Ir tik vėliau prasidėjo intrigos dėl valdžios ir dėl postų. Bet tuo metu mes buvome labai vieningi ir tikėjome, kad Lietuva, gavus nepriklausomybę, nuveis labai teisingų kelių, paims viską, ką išmokome iš anos santvarkos ir žymiai daugiau paims iš vakarų, kas ten yra gero. Buvom labai vieningi ir labai gražiai ir vieningai ėjome į Baltijos kelią, ėjome į sąjūdžio mitingus, kūrėme sąjūdžio grupės ir bandėme kurti savo ir savo vaikų ateitį. Grįžtu namo, kol saulė dar nenusileido, kol dar matau šešėlį savo kelyje. Nenusibrauksiu prakaito sūraus nuo veido ir nebandysiu atsidust vakelėje. Nenusibrauksiu prakaito sūraus nuo veido ir nebandysiu atsidust vakelėje. Padėk man viešpatie, nesibijau pavojų, neieškau dvasiai poilsio kūnui atgaivos. Kelionė tolima, o aš labai vėluoju, greičiau į Lietuvą, aš pasilgau Lietuvos. Kelionė tolima, o aš labai vėluoju, greičiau į Lietuvą, aš pasilgau Lietuvos. Greičiau į tėviškę, į savo meilės kraštą, ten mano kryžių kalnas vyturio dangų. Žodis kaip giesmė, kaip šventas raštas, į laisvą Lietuvą šiandieną aš grįžtu. Ten skamba žodis kaip giesmė, kaip šventas raštas, į laisvą Lietuvą šiandieną. Per 20 metų praradome milijoną tautiečių, dar per 20 mūsų nebeliks. O kaip gražiai viskas prasidėjo? Buvome vieningi, buvome dvasingi, buvome pasiryžę už laisvę viską paaukoti. Maskva leido, o mes pasinaudodami situaciją nusprendėme, kad savarankiškai gyvensime tikrai geriau nei gyvenome.
buvome vieningi ne tik dainose ar širdyse, bet ir veiksmuose. Čia buvo visa Lietuva, Latvija, Estija. Čia buvo visi dori žmonės, pasiryžę gyventi laisvai. Mes esame Europos Sąjungos nariai. Yra 27 Europos valstybės, 12 naujų tame skaičiuje. Ir yra pagal įvairiausius parametrus egzistuoja žinybinė statistika. Tai štai, pagal tą žinybinę statistiką, jeigu mes tik paėmėm kokius nors blogus rodiklius, savižudybės, išsitaškimo autoavarijose, mirtis nuo alkoholizmo, regioninius skirtumus, kaimo miesto skirtumus, sakykime, ir visas kitas blogybės, mes su broliukais latviais, bulgarais ir rumunais šaunam visose tose diagramose, kreivėse į viršų. Jeigu tik tai eina kalba apie kažką gerą, mes velkamės uodegoj. Ir tas yra be galo įdomu, kad, pavyzdžiui, mūsų sesė Estija, jinai, labai įdomi, randasi tokiam būviu tarsi griovi, neperšokus. Pagal kurios rodiklius va čia sugrįžta prie Latvijos Lietuvos, pagal kažkokios rodiklius, peršoka vidurkį, šauna į priekį. Ji jau pabėgo nuo mūsų. O mes velkomės uodegoj. Taip, kad čia nesavinieka ir nesaviplaka yra. Kitas dalykas, ką mes matom, tai yra žmonių atsakas. Demografinių išteklių nykimas Lietuvos, masinė migracija. Tai galime mes prilyginti per tokį trumpą laikotarpį, sakykim, marams, kurie ten, marų epidemijoms, kurios prieš kelius šimtus metų buvo, sakykim, ten, ar kitoms masinėms emigracijoms. Tai čia yra žmonių atsakas. Visas turtas paveldėtas iš tarybų Lietuvos priklausė visai Lietuvos tautai. Niekas neturėjo teisės jį kam nors parduoti, atiduoti ar kitaip sunaikinti. Tam buvo būtinos visos tautos sprendimas, kurio nebuvo. Tai buvo pradėtas Lietuvos žmonių turto nusikalstamas naikinimas, jo masinis vogimas. Šiandien, mano nuomonė, visuomenė labai daug parazitų yra, kurie nieko nesukuria, o pasiima didelę dalį. Todėl aš manau, kad kažkaip tai turim paruošti galimybę sugrįžti sąžinę ir tas gražinimas sąžinės turėtų eiti per politinius tokius žingsnius, atitinkamus įstatymus, kaip prezidentė siūlo išplėtinė turto konfiskacija. Žmogus, kuris stoja valdžioj, kuris bus tų turtų dalintojas, kai jis tikrai galėtų švariai pasakyti, kaip jisai gavo pajamas, iš kurio atsirado turtai, iš kurio tetos ar ten krikštamotės turtai atsirado, tai tada mes jam galim patikėti deleguotą. O dabar manyčiau, kad tokias gal kartais ir grubesnės priemonės priminti žmogui, kad jis yra gyvas ne pinigais, ne turėjimu, bet pačiu buvimu. Ir jo buvimas realizuojamas kaip tik tarnaujant kitiems. Tai tokia krikščioniška mano mintis. Buvo sunaikinta lietuvių žmonių turto už 400 milijardų litų. Sugriautos gamyklos, užuot steigę kooperatyvus, sugriovėme kolūkius. Didelis nedarbas ir stiprėjantis skurdas. 300 tūkstančių bedarbių. 500 000 dirbančiųjų gauna minimalią algą. 900 tūkstančių pensininkų gauna tik 800 litų. Skurstančių keli milijonai, turtuolių kelios dešimtis tūkstančių, bet šalies valdžia tarnauja tik jiems. Iš mūsų gyvenimo dingo patriotizmas, jį pakeitė vertelgų nepasotinamas noras kuo daugiau pasipelnyti. Tapo nebemadinga sakyti mes už Lietuvą. Tai pakeitė aludarių šūkis mes švyturio šalis. Supraskite, ten alkoholikų kraštas ir tai tapo oficialią valstybės politiką. Todėl iš čia, kaip iš maro zonos, masiškai bėga žmonės. 21 amžius – tai naujos rafinuotos vergovės ir baudžiavos sistema, vadinama demokratija ir laisva rinka, sugriauta aukštojo mokslo sistema, griaunama švietimo ir papildomo lavinimo sistema, kurios neturi Europą, komercializuojama kultūra, sportas, menas, kūryba. Visa tai privatininkui ir nieko bendram valstybės interesui. Tai aklavietė. Tai privalome sustabdyti. Stop totaliniam valstybės griovimui. Stop nebaudžiamumui. Po 20 metų, galim sakyti, mes dar neturime to tikraus, pastovaus gyvenimo pagrindo. Įrodymų nereikia iškoti. Jeigu milijonas išbėgo į ūsienį, tai galim skelbti ekstremalią situaciją. Gerbuvį sulaikytų migracijos srautą. Bet kaip dabar tą gerbuvį kurti? Na, kad ir sugrįžimas 10 tūkstančių būtų kažkoks ekonominis
pagyvėjimas sukeltas netgi šitos skaičiaus. Tie, kurie, pavyzdžiui, ten ar JAV ūsienė, žodžiu, neįsikūrė gerai, vaikų neturi, vaikai nepadarė karjeros. Ir jeigu jie gauna, pavyzdžiui, informaciją iš ambasados arba oficialių pareigūnų, tik daugiau nereikia šitų valdininkų, gali atlikti puikiai ambasados konsulatai. Kad, pavyzdžiui, tavo žemė Čikagoje kainuoja tiek, žmogau, palygink, broli lietuvi, Kupiškį, kur tu nori gyventi, kainuos tiek, namą mes tau pastatom tokį, kokį nori, nesukčiaujam. Kai aš taip su jais pakalbėjau, kad nebus apgaulės, rūpeščių, sako, pirmin, bet tai kad valdžia nesirūpina. Oi, kaip jiem neįdomu, nu, ach, lietuviškas charakteris. Daug yra nusivylusių, bet yra ir dalis, kurie dar turi viltį, ypač didelę viltį turi tie, kurie yra emigravę, tai emigrantai. Suteikime jų vaikams, jau gimstantiems užsienio valstybėse pilietybės, suteikime tiems, kas jau yra pragyvenę nemažai metų savo tėvų išvežti, galbūt dėl įvairių priežasčių, suteikime emigrantams pilietybę, tik mūsų tautiečių daug daugiau. Ir apskritai Lietuvoje politiką visą reikėtų keisti kardinaliai, kas yra dabar daroma. Apie, kalbama net apie minimalios algos mažinimą, tai čia yra absurdas. Verslininkam vėlgi pažiūrėkim, kokie yra mokesčiai. Daugelis norėtų mokėti savo darbuotojim didesnės algas, juos taip motyvuot galbūt geriau. Bet jie negali, todėl kad pusė tiek ir netgi daugiau atlyginimo nukeliauja vien mokesčiam. Ir mano supratimu, kad Lietuvoje reikia būtinai grįžti, kad vis tik būtų viena iš motyvacijų, tai yra dirbti. Kad žmogus dirbtų ir užsidirbtų ir gerai gyventų, nes ta motyvacija dingo, mano jūs jinai buvo. Motyvacija žmonėse, Lietuvos žmonėse yra, nes lietuviai yra labai darbštus. Kodėl lietuviai emigravė vertinami užsienį? Todėl, kad jie dirba ir dirba netgi daugiau ir sunkiau negu čia. Bet jie yra motyvuojami atlyginimu. Jeigu jie uždirba užsienį, net 4-5 kartus daugiau negu Lietuvoje. Ir reiškia, reikia galų gale imti iš vakarų arba iš rytų. Tas, kas yra geriausia. Taip, surinkti įvairius geriausius valstybės visuomenės valdymo modelius ir juos taikyti čia. Neiti vieną klai į vakarus, nesiveršti ir neklausyti tarptautinių valiutos fondų ar užsienio patarėjų, bet tiesiog galvoti savo galvom, kas yra geriausia mūsų valstybei. Lietus Lietuvoj, lietus Lietuvoj, ar žemė raudytų, ar grįžtančius guodi. Lietus Lietuvoj, lietus Lietuvoj, ar ašaros byra dangaus. Stau ant skruostų. Ateinam į žemę vaikais iš pasaulio, kur niekad negrįžti. Iš mėlyno sapno įžengus į juodą, sunku net surikti. Plėniniai keliai tarsi srūvančios žaizdos, krūtiniai dar skauda. Tėviškis rauda, iškirs jie tenai, kam dar skauda, kam seniai nuskaudėjo, kam viskas praėjo, po svetimų beržo ir svetimų vėjo. Lietus Lietuvoj, Lietus Lietuvoj, lietus Lietuvoj, ar ašaros byra dangaus tavo skruostų.
Lietuvoj, Lietus Lietuvoj. Ar ašaros byra dangaus tau ant skruostų? Deja, po 21 nepriklausomybės metų galime įvairiai traktuoti, bet turime tą, ką turime. Nėra oficiali statistika ir neoficiali statistika šiandien teigia vieną. Lietuvoje virš 80% skurdžių. Šiandieną jau 500 000 žmonių iš tos sumažėjusios Lietuvos, kuri prarado 1 000 000 žmonių, kur Lietuva įsivaikščio, bet 500 000 žmonių šiandieną gaudinėja maisto paketus. Reiškia, principė žmonės badauja, tik garsiai apie tai nekalbama. Tuo pačiam kontekste tik tai 5-7% žmonių gyvena super gerai. Tikrai aš nesu prieš privačią iniciatyvą, prieš žmonių gerbuvį, aš esu prieš tinginystę, prieš nesąmonės, prieš demagogiją, bet taip, kaip gyvename dabar, gyventi negalima, nes mes sukūrėme per 20 metų neteisingesnę, negu buvo Tarybų Lietuva šalį, sukūrėme žymiai neteisingesnę, žymiai rafinuotai apgaulingesnę sistemą, kuri labai yra antihumaniška, kuri nukreipta tik eksploatuoti ir engti žmonės. Šiandieną žmonėm, kurius matėte, kad galima žmonėm mokėti po kelis šimtus eurų už mėnesį, ką jis gali nupirkti, kada mūsų kainos daug kur yra susilyginę su europinėmis kainomis. Mūsų žmonės išvažiuoja į Anglijas, į Airijas, į Europą, į Ameriką ir žymiai daugiau uždirba. Tai kodėl jie negali uždirbti tiek pat Lietuvoje? Man nieks neįrodys kaip ekonomistui, kad taip negalima. Reiškia, Lietuvoje atkurta neovergovė, kurios net nematėme anais laikais ir šiandieną žmonės yra tiesiog eksploatuojami. Žmonės sukrovė mūsų milijardieriam kapitalus ir todėl ta neteisinga satvarka ir sistema egzistuoti negali. Mes neturime nelaisvės žodžio, sakom laisvas žodis. Ponai, pabandykite parašyti ką nors į laikraštį ar jums įspausins. Tik už pinigus. Kas visą laiką sakydavo, privatus laikraštis, privati televizija žymiai geriau negu valstybinė. Atsiprašau, tai geriau tam, kuris iš to daro pinigus ir apgaudinėja žmonės. Bet tai nėra gerai valstybės žmonėm. Tai nėra gerai bendruomeniai. Lygiai kaip sako demokratija. O kokia demokratija, jeigu visi rinkimai organizuojami už pinigus, metami milijonai iš spec tarnybų, metami milijonai iš pavogtų pinigų ir tai skaitoma demokratija. Nėra jokios demokratijos. Tai yra apgaulė, tai yra supuvusi sistema, nudvasėjimas, nužmogėjimas, kurią staigiai reikia gydyti. Todėl Tautos Ateities forumas, kuriam vadovauju, ir pasakime, kad vienintelė išeitis Lietuvai, tai pasmerkti, kas buvo padaryta neteisingai, ir todėl mes šiandieną esam paskelbę tautos naikinimo pasmerkimo aktą, kurį žmonės kviečiami pasirašyti, kurį vardinami mūsų lyderiai, kurie nuo pat nepriklausomybės dienų skaldė tautą, kurie viską sujaukė, viską mums melavo ir praktiškai visą tą turtą, kurį turėjo visa Lietuvos liaudis, visi Lietuvos žmonės, paėmė ir be jo sutikimo išdalino dalį užsieniečiam, o dalį vietiniam vertelkom. Todėl už tai jie nusipelnė mažiausio dalyko, kurį tik galima padaryti, tai žmonių pasmerkimo. Ir aš tikiuosi, kad žmonės pasirašys šitą pasmerkimo aktą, parodydami, kad jie netoleruoja to, kas buvo padaryta ir dabar svarbiausia daroma su Lietuva. Absoliučiai nėra nieko, jokio skirtumo. Ar taip vadinama kairė, tai darė, ar taip vadinama dešinė. Jie visi yra vienodi. Padorumo mūsų lietuviškoj politikoj per 21 metus su žiburiu nesurasi. Aš tai įsitikinau, būdamas Seime ir vadovaudamas Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komitetui, kada mes tyrėme žiaurų Pociūno išsiuntimą iš Lietuvos, ištrėmimą tam, kad jį ten Baltarusijoje nužudyti. Už tai, kad jis per daug žinojo ir pasakė, kad apie tos dalykus viešai prabils. Apie tą baisę nusikalstamą mafiją, kuri užvaldė visą Lietuvą. Ir kai aš apie tai prabilau, prieš mane sukilo ir prezidentas Adamkus, ir visi dauguma Seimo, ir premjeras buvęs Kirkilas, ir netgi dviprasmišką politiką vedė Andrius Kubilius. Tai įrodo, kad šita mafija užvaldė Lietuvą ir baigė tą Lietuvą sunaikinti. Todėl mes turime pasakyti ir susivienyti, kad to daryti negalime.
O gal tai yra likimas? Gal lemta buvo vat, būtent gauti tą komitetą ir būtent išsriepti tą tokią žiaurų dalyką, perėti per tą mėsmalę. Čia gal ir norėtųsi padėti daug taškį. Tame man matyti yra žmogaus paskirtis, kad tu jautiesi žmogumi, o ne gyvuliu. Bet kas vyko po to, po to tyrimo, kada dar buvo reikalavimo pažymų, kai buvo puolami žmonės, nacionalinio saugumo komiteto pirmininkas Matulevičius, konservatorių Tėvynės sąjungos atstovė Rasa Juknevičinė, kaip jie buvo šantažuojami, kompromituojami, kaip buvo elgiamasi su pačiu Seimu, kokie straipsniai buvo rašomi tam garsiai ir liūdnai pagarsėjusiam laikraštį Lietuvos rytas, kada mes žinojom, ką Lietuvos rytas ir kas su kuo susitikinėjo, kas ką mokėjo, kiek mokėjo. Tai iškreipta informacija žmonėms pateikinėjo. Tai vien tik šito užtenka tam, kad suprastume, kad vyksta iš tikrųjų valstybėje labai blogi dalykai. Valstybė praktiškai jinai yra užimta, užvaldyta grupės asmenų, kurie kaip valstybė, nepriklausoma nuo politinių vėjų, nuo įtakų, kas valdžioj, vieni ar kiti, jie vis tiek valdo, nes sprendimus priima jie. Tarp kitko, aš gavau labai rimtą informaciją tyrimo metu, kad su manim galvojama susidoroti ir fiziškai. Paskui buvo metama KGB kortą, bet jie matyt nesuprato, kad nu, aš negaliu eiti kompromisus, tokius, kokius negaliu eiti. Aš eidėjau tam tikrus kompromisus, bet supranti, ką aš supratau? Aš supratau vien dalyką, kad kuo daugiau eini su eisi kompromisus, tuo jie labiau galvoja, kad tu esi silpnas, kad tu jų bijaisi. Tai tyrimas pirmiausia parodė tikrąją žmonių vertę, parodė tikrąjį jų veidą. Mat ir Vytautas Pociūnas buvo tas dorovinis matas, šalia kurio atsistovęs žmogus, parodo tikrąją savo vertę, savo dorovinį ūgį. Ir vieni didžiavyriai Lietuvos staiga sumažėjo per šitą tyrimą, kaip pavyzdžiui Respublikos prezidentas Valdas Adamkus, o kiti netikėtai išaugo, kaip kontražvalgybos karininkai Vytautas Damulis ir Kastytis Braziulis. Tarp tų netikėtai išaugusių be abejo yra ir Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas Algimantas Matulevičius. Be abejo, jau buvęs pirmininkas, nes visi šioje istorijoje tikrieji herojai yra buvę. Tautos naikinimo pasmerkimo aktas. Šalies žmonės, rizikuodami savo ir savo vaikų gyvybėmis, atkūrė nepriklausomą Lietuvą. Tie, kurie buvo nuo šalyje nuo Lietuvos nepriklausomybės siekio, sugebėjo pasinaudoti valdžios ištroškusiais intrikantais savo grobuoniškiams tikslams pasiekti. Šiandieną jų dėka esame ant Lietuvos išnykimo ribos. Didžiulė migracija, bedarbystė, saujelio turtuolių ir milijonai skurstančių, ubagiškos algos ir išmaldos lygio pensijos, sugriauta gamybė, sunykęs kaimas – tai šių veikėjų veiklos rezultatas. Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė yra pasakiusi, kad tauta privalo žinoti savo niekadėjus. Atsiliepdami į prezidentės raginimą, manome, kad pirmiausia turi būti pasmerkti tie aukščiausi valstybės institucijų vadovai, kurie netrukdė ir tai leido. Mes žemiau pasirašiusi jį smerkėme buvusių prezidentų, Seimo pirmininkų, premjero ir atskirų ministrų bei teisėsaugos institucijų vadovų nusikalstamą aplaidumą, leidus sugriauti Lietuvos kaimą, šalies gamybinį potencialą, išvaišius buvusi bendrą visos tautos turtą, negavus tam tautos oficialaus sutikimo. Manome, kad jie patys arba jų pavaldiniai padarė didžiulę žalą Lietuvai, leisdami saujaliai žulių ir amoralių veikėjų pasipelnyti didelės dalies Lietuvos žmonių sąskaitą. Per daugiau nei 20 metų įsišaknyjęs nebaudžiamumas pavertė šalies teisėsaugą kriminalinių nusikaltelių prieglaudos organizaciją, o šalies žmonės liko be teisės. Tautos pasmerkimo nusipelnė Vytautas Landsbergis, Kazimiera Danutė Prunskienė, Gediminas Vagnorius, Adolfas Šleževičius, Rolandas Paksas, Valdas Adamkus, Elvyra Kunevičienė, Algirdas Šemeta, Algis Žvaliauskas, Vytautas Pakalniškis, Artūras Paulauskas, Andrius Kubilius, Viktoras Uspaskich, Vilija Blinkevičiūtė, Petras Čiesna, Vytas Navickas,
Gediminas Kirkilas, Vladas Nikitinas, Algimantas Valantinas, Mečys Laurinkus, Arvidas Pocius, Albinas Januška ir jų pagalbininkai, kurie turi būti išaiškinti ir viešai įvardinti. Nepasitikėdami šiuo Seimu, reikalaujame naujai išrinkto Seimo priversti Teisėsaugos institucijas ištirti visus savivalės atvejus be tautos leidimo griaunant Lietuvą ir būtinai išaiškinti kaltus, vykdant didelio masto valstybinio turto vagystes ir juos nubausti. Kada valstybė šitą savo jėgos smurto monopolį pradeda naudoti neteisėtai, ne valstybės savigynos, ne visuomenės, ne piliečių apsaugos reikmėms, o perim turtą, reiškia, sakykim, kad apsiginti nuo sakykim, tave užverbavusių užsienio spectarnybų, arba, sakykim, tiesiog, kad perim turtą, tai mūsų teisėsauga kriminalizuojasi. Konstitucijos nesilaikymas ir smurto naudojimas valstybės jėgos galių naudojimas neteisėtas, jisai atvedė šiandien prie to, kad mūsų valdžia ir valstybė praranda legitimumą, praranda teisėtumą. Mūsų valdžia ir mūsų valstybė šiandien, sakykim, de facto tarsi ir nebėra teisėti. Tai, kad šiandien nėra jėgos, kuris, sakykim, socialiai, teisiškai, politiškai tą situaciją suremontuoja, tai nereiškia, kad nėra šito degradacijos valstybės užlugdymo, teisinio nihilizmo, kriminalizuotos teisėsaugos kaip faktų. Tiesiog šiandien nėra jėgos, kuri tą dalyką suremontuotų. Tai, pavyzdžiui, ilgą laiką irgi stalinizmo laikais nebuvo jėgos, kuris, sakykim, stabdytų nusikaltimus. Nacijų valstybė lygiai taip pat pas Pinočetą, pas Polpotą irgi kurį laiką nebuvo. Dabar kai kam gali pasirodyti, kad analogijos su totalitariniam valstybėm yra per aštrios, kad aš čia nebe politkorektiškai kalbu. Aš pasakysiu taip, aš daug apie tą klausimą mašiau, aš pasakysiu taip, Stalinas ir Hitleris buvo blogio genijai, jie buvo genijai, blogio genijai, bet reiškia, bet kas pasakys, kad jie neturėjo asmeninių tikslų. Pavyzdžiui, ir vienas, ir kitas gyveno, yra įrodyta, kas domės istorija, jie gyvenama labai skurdžiai, labai asketiškai, neturėjo jokios prabangos, reiškia, sakykime, ten stalo, Stalino maršalai, tai ten durumose gyveno, tai jis ten jos šaudė, arba, sakykime, ten Hermanas Geringas pilyse gyveno. Bet patys tie diktatoriai. Ir kaip būtų paradoksaliai, reiškia, už jų tų vizijų stovėjo tam tikros vertybės, šetoniškos vertybės. Kažkas norėjo, reiškia, komunistinę laimę planetai atnešti pasaulinę revoliuciją su tankais, kažkas norėjo, reiškia, sakykime, tūkstantmetinį reichą padaryti rasinių nacionalinių pagrindų, bet už jų nors buvo ne asmeninės, ne klano vertybės, bet kažkokios, reiškia, tegul šetoniškos, tegul doroviškai įsigimusios, bet, reiškia, vertybės, jų vertybė turėjo pasaulėžiūrinę vertybinę doktriną. Šiandien mūsų valdžia ir mūsų valstybė neturi jokios pasaulėžiūrinės doktrinos. Visų karas prieš visus, prie valdžios, atimt, paimt, reiškia, yra daroma taip, kad 10-20% yra imituojamas valstybės valdymas, 80-90% resursų yra skiriama tam, kad apsirūpinti pačiam, kad aprūpint savo klaną, reiškia, vykdyti korupcinius turto perėmimus, reiškia, nesažiningus pirkimus ir taip toliau. Ar jūs įsivaizdavote tokią Lietuvą po 21 metų, ar ne visai tokią? Tikrai ne tokią. Tai aš visiškai kažkaip įsivaizdavau idealiai viską, kad viskas sąžinga, viskas taip kaip priklauso. O dabar, kai paprasčiausiai susidūrėjau asmeniškai su nusikaltimais, tai aš matau, kad iš juodo balto, iš balto juodo yra padaroma. Ir taip kaip dabar Lietuva nugyvena, tai čia yra tragedija. Pradedant visą sistemą, žinau, policija, prokuratūra, spectarnybos ir viską vainikuoja teismai. Ir vat man pačiam būdant politikoje visą laiką būdavo taip, nu, reiškia, teisėsauga bus nepriklausoma, teisėjai bus nepriklausomi, reiškia, bus tvarka. Bet aš visad galvodavau, o kaip gali žmogus nesugesti ir geras, jei nebus kontrolės? Vat kaip jūs pati tą viską iš vidaus žiūrote? Žinot, Algimantai, aš tai nemanau, gal tos kontrolės ir nereikia, bet yra priešingai, teisinėje sistemoje yra sudarytos sąlygos atsikratyti tais, kurie dirba sąžiningai, arba kurie viešina negerovės teismų sistemoje. Tai čia būtent ne tas dalykas, kad nėra kontrolės, o atvirkščiai yra per didelė kontrolė. Kontrolė tam tikrų žmonių? Tai yra teisėjų savivaldos institucijos, teisėjų etikos drausmės komisija, teisėjų garbės teismas, kurių iš esmės niekur pasaulyje nėra. Taip pat Skryževičius patvirtino, teisėjų garbės teismas yra Bulgarijoje. Tai šalyje, kurioje viena iš didžiausių korupcijos
apraiškų. Taigi, kodėl Lietuva nusirito į bedugnį? Čia jau sąjūdžio laikais, kada mes pasitikėjom, kad mes išrinksim savo valdžią, o patys eisim į dirbti savo darbus. Bet taip neišėjom. Išrinkom žmonės, kurie turėjo atlikti labai didžiulius pertvarkos darbus, tai yra pereiti iš socialistinės žemė, iš socialistinio ūkio į kapitalistinio. Deja, tai buvo tik parodija. Tai nebuvo privatizacija, o buvo tiesiog Lietuvos turto išgrobstymas. Pasakyti, kad Lietuvoje dabar vyksta ir vyko ir vyksta turto, valstybinio turto persidalymas tarp atitinkamų grupuočių ir politinių partijų. Tai yra pagrindiniai veikėjai, kurie, reiškia, yra valdžioj ir kurie dabar yra opozicijoje. Tai yra socialdemokratai ir Tėvynės sąjungos krikščionis demokratai, konservatoriai. Tarp jų vyksta tokia pasidalymo forma, kadangi šiandien aš esu valdžioj, rytoj tu būsi valdžioj ir vienas kitą mes nelieskime. Būkim draugai, ateisim, pagrumuosim vienas kitam pirštais, pasakysim, ką negerai darai ir viskas. Dėl tokios priežasties Lietuvos valstybėje smuko ir ūkinės veiklos, bankrutavo ir įmonės, ir smulkusis verslas žlugdomas. Ir todėl priversti daugiausia jaunimas ir vidutinio amžiaus žmonės bėgti į užsienį, ieškoti darbą. Šiuo metu atsidariusios vakarų rinkos, kaip Vokietija, Austrija, Šveicarija ir kitur, suteikė galimybę jaunimui nais uždirbti daugiau, negu čia mokama Lietuvoje. Tai argi taip mes išlaikysime savo valstybę, mūsų jaunimą, potencialą mūsų darbingą. Kadangi valstybė neskatina, kad būtų tikras smulkusis verslas remiamas, kad būtų kūriamos ekologiškai švarus produktas valstybėje, kad būtų diegiama investicijas tam tikrą programą pagal Lietuvos demografinę padėtį, pagal jos geografinę padėtį. Stambių gamyklų statyti čia nederėtų, užtenka kaip ir Olandijoje, kaip ir kitose Beneliukso šalyse. Visgi Lietuva yra žemės ūkio šalis daugiausia, todėl galima orientuotis į skandinavišką modelį. Pas mus tokia sąvoka yra, kad viską parduoti ir savo neturėti. Iš tikrųjų, šiandieną pagrindinis klausimas, matomai, yra dideliai daliai padorių Lietuvos žmonių. O kągi daryti? Ar ir toliau stebėti, kaip Lietuva įsivaikščia ir iš vis išnyksta per keletą dešimtmečių? Ar vis tik pabandyti, kaip mūsų proseneliai, tie knygnešiai, kurie išsaugojo lietuvybę, pabandyti išsaugoti Lietuvą? Aš tarp kitko tikiu, nuoširdžiai tikiu, kad šitas mažas žemės lopinėlis šalia gintarinės Baltijos gali tapti labai gražia šalimi, darnių, draugiškų, susitariančių ir mokančių gražiai sugyventi žmonių bendruomenę ir pakankamai pasiturinčiai gyvenančių. Mums nereikia super turtuolių, bet mums taip pat nereikia ubagų. Ir galime tai padaryti. Ir mes, Lietuvos tautos jas forumas, būrėme visus ir turime tam tikslą Lietuvos vienybės deklaraciją, kurią mes esame paskelbę ir kviečiam visus prie jos prisijungti. Tai yra ta kelrodė žvaigždė, kuri gali atvesti mus į naują kokybiškai, visiškai kitą sistemą,
padorę bendruomeninę santvarką, kur žmonės dirbs, turės darbą, augins šeimas ir normaliai galės gyventi. Bet svarbiausias dalykas bus ne materialinių vertybių kiekis, o pačios vertybės, tai yra mūsų pats gyvenimas. Mes negalime gyvendami šioje žemėje pamiršti vandrą, ko mes čia gyvename. Mesgi gyvename taip, kad gyventume, kad jaustumėsi, kad gyvename, kad nebūtume vien darbiniai arkliai, kad turėtume galimybę papendrauti vien su kitu, kad turėtume galimybę išauklėti savo vaikus ir taip pat turėti tą materialinį garantą, kad materialinės problemos irgi mūsų bus įspręstos už tai, kad mes dirbame ir atiduodame visą save kūrybiniam darbui, vardant savęs, vardant savo vaikų ir vardant savo valstybės. Taip galima padaryti ir remiantis tradiciniam vertybėm, remiantis dvasiniais dalykais ir vertinant žmogaus gyvenimą, atsisakant aukso veršio ir tų gudžių materializmo laikų. Mes esame Utenoje, pačiam Utenos centre, prie prekybos centro Maxima, bet kas ir įdomiausia, toje pačioje teritorijoje yra ir bažnyčia. Istorija labai įdomi. Praeis 100-200 metų, jeigu Maxima nugriužinama, bažnyčia tikiuosi išliks. Ir žmonės nesupras, kodėl šalia prekybos centro yra bažnyčia. O istorija buvo labai paprasta. Kada vyko derybos, kad ateitų Maxima į Uteną, ir aš dar būdamas Seimo nariu, siūliau, kad Maxima turėtų statytis įvažiuojant į Uteną. Ne miesto centre, bet paskui dabartinis dar miesto jau meras esantis pasakė, sako, o jie pastatys bažnyčią. Ir tada Maksimai davė kontribuciją pastatyti bažnyčią ir pastatė Maksimą ir bažnyčią šalia. Nu, visų pirma, tai absoliučiai, mano supratimu, nesiderina ne to dvasios poreikio, ne to kitų poreikio. Bet svarbiausias dalykas, mano supratimu, kad tai atspindi šiuolaikinę Lietuvą. O šiuolaikinė Lietuva praktiškai iškeitė bet kokią vertybę, kad tik tai, kuo daugiau būtų prekybos centrų. Jie gali būti ir Šventoriuje. Ar jaunimas išvažinėja iš Utenos? Išvažinėja. Darbo nėra. Sunku su darbais. Sunku su darbais. Nesikuria naujų darbo vietų, ne? Nu, kol kas nenusmato. Gal nežinom, kur ieškoti. Ne, nu, bet tai... Ne, jaunam žmogui nėra darbų. Dar krizė nesibaigusi, ko gero. Nu, tai kad ne. Nesijaučia, kad nesibaigusi. Nesimato, ne. Nesimato dar, ne. Nu, tikėsimės gal, ką nors, kas geriau bus. Jo. Jūsų pagalbų, jeigu. Nu, dabar aš mat nesėjime, tai mes, žinai, bandom taip patarti valdžiai, bet žiūrėsim, kas čia gausiu. Vis jau ten kiek metų prabūvus, tai bent kiek jo pareigų. Tai kad reikia matyti iš esmės daug ką keisti valstybėje. Nu, už tai, kad taip negalima, žinai, 3 milijardus pavogė per Leo LT. Skursta žmonės. O žmonės skursta. Algos labai mažos, tiesa. Jo. Nekaip, nekaip. Pensininkam tai iš vis riesta. Dar dirbantiem dar nors biškį gauna. Vienu užputą, kiek reikia, tiesa. Taip, mokesčiai. Nu, kaip darbų yra, nėra? Nu, kai aš pensininkas, tai man vienodai jau. O pensija gera? Nu, 800. Ta, kaip pragyvent? Tai taip ir gyveni, va, važiuoju iš vaistinės. Tik vaistus va sumakėjo 100 litų ir viskas. O, tai anksčiau jokas buvo, kad sakydavo, daugiausia pinigų reikia iš napsų parduotuvėje neštis, o dabar tai vaistinė. Dabar apie štapsų negalvoju. Ja, dabar nėra kada. Nėra laiką galvoju. O taip aplamai, kaip ar jaunimas išvažiuoja iš Utenos? Ar bėga? Išvažiuoja. Išvažiuoja, jo. Truksta darbo. Kaimynai išvažiavo dabar nesenai. Jo. Bėga žmonės. Bėga. Nu, nesikūrė darbo. Nu, nėra darba, nu, ir dirbti 700, nu kas 700 gauti, nu, irgi atlyginį manu, kad. Nu, iš tikrųjų, nu. Lagai. Parduotuvių pristatėm, gamyklą sunaikinom. Taip, parduotuvių ir pinigų nėra. Ne, tik darbo nėra, tai iš kur bus pinigai. Ja. Ar dirba, ar jau pensijoje? Pensijoje. Pensijoje, nu ir kaip pensijos užtenka pragyvena? Oi, ką jūs. Sunku. Ką jūs, neįmano, mane. O dar sumažino? Dar sumažino, taip, vienu žodžiu, čia už pensijos šitos tai gyventi tikrai negalima, jokių būdų negalima, jokių būdų. Ir dar bando aiškinti, kad pensininkai per daug gauna, tai kažkas, nu, amoralaus, aš galvoju. Jokinga. Mes vat šalia bažnyčios randamis, tai kaip tik apie tokius dalykus kalbam, bet kito dalyko, vat aš norėjau jūsų nuomonės paklausti ir kitų žmonių klausim, nu, negi Lietuva gali gyventi be gamybos, be darbo vietų, ką mes visi turim išvažiuoti teisingai, iš Lietuvos? Teisingai, Utenoje teisingai, darbo nu. Vietų labai nėra. Ir nieks nesirūpina. Ir nieks nesirūpina, tiesiog baisu. Juk turim kažką kurti, kažką gaminti ir jeigu sugeba mūsų žmonės nuvažiuoti į Angliją ir ten gamina gamyklos, tai kodėl čia negali to daryti, aš taip galvoju. Ar aš neteisingai? Lietuvių tauta yra talentinga. Tad ir gera tauta, ir tolerantiška.
labai nepakenčiu ir to, kad nebūtų. Tai yra prieš, prieš Dievo įsakymus, prieš prigimtinę teisę, bet kokios reiškiamos, sakykime, antisemitinės nuotaikos. Visi to paties Dievo vaikai. Taigi, tie patys ir broliai, ir rusai, ir latviai, mes esame tos pačios saulės ir žemės vaikai. Tad ir norisi, kad visų gyvenimas būtų skirtas Dievui ir tėviniai, kaip ši graži mūsų prisikėlimo šventovė, kad mes prisikėlimą nešiotume kiekvienas savo širdyje. Kaip obelis apsunkusi nuo vaisių.